Jolanta Puzienė, 0 eurų marketingui. Per metus tai gaunasi apie 3,5 milijono. Tarptautinio aromaterapijos verslo įkūrėja. Nuo Lietuvos iki Japonijos. Mentorė, knygos Pabandyk autorė. Jolanta aroma verslą vysto jau 10 metų ir per tą laiką nėra pirkus Facebook, Google ar kitos reklamos. Bet nepaisant to, per paskutinius 4 metus jį išlaiko stabilę 3 milijonų metinę apyvartą. Tuo pačiu spėja ir pakeliauti, ir pasidžiaugti savo darbo rezultatais. Ką ir kaip jį daro, kad pasiektų tokius rezultatus, žiūrėkite šitą video iki galo ir pamatysite patys. Beje, ačiū, kad prenumeruojate šitą kanalą. Jis yra apie marketingą, apie pardavimus, apie tikrus pavyzdžius, per tikras istorijas. Jeigu dar to nedarai, prenumeruok. Ačiū tau ir pelningo žiūrėjimo. O klausyk, o tai kiek tu apyvartos esi padarius? Žiūrint, kurie metai. Bet per visus 10? Per visus 10, žinai kiek? Niekad neskaičiavau, bet tai bus daug. Nu, kiek per metus tada? Nu, per metus tai gaunasi apie 3,5 milijono. Tai čia padauginti, bet nebuvo visais metais turbūt taip, a? Ne, nu maždaug taip, nes būna prieš kalėdas ten būna ir virš 300 per mėnesį, lapkritis, gruodis, spalis. 300 000. Virš. O paprastai 250 stengiuos laikyti, nes tai yra deimanto apyvarta. Tai 205 padaugink iš 12, kiek bus. Calculator. Nu tai vat ir gaunasi 3 ir kai kuriais mėnesiais gali būti daugiau, tai virš 3 milijonų tai tikrai. Ir taip jau 4 metus kažkur. Aišku, buvo karas, buvo svyravimai, buvo nukritimai, tada vėl atsigavimai, bet kad ir praradau 4 rinkas, bet apyvartą pavyko atstatyti su lietuvių komanda, Ukraina atsistatė. Tai čia yra, nu jo, 3 milijonai metų. 6,0 milijonų. Nu. Tai gerai, tai jeigu... Tokias apyvartas pradėjau daryti jau nuo... tuo jau 4 metus aš ant tokių apyvartų tikrai nėra, kad augu dvigubai, bet nekrentu, nu. Jasne. Tai žodžiu, 12 milijonų čia gaunasi, nu 4 metus, jeigu tai laikai. Taip. Ir 0 eurų marketingų išleidai. Nu, kaip socialiniai tinklai kažkiek kainuoja, žinai, vizitinė kortelė, bet šiaip reklamos tai aš net. Nu, aš ir šneku apie tiesioginę reklamą, nes mes čia pažįstame gan ilgai, aš nei kartą nesuleidęs tavo reklamos ar kažko užpirkinėjęs. Taip. Bet kitais biški reikalai su tinklapiais gal labiau dirbam. Tai va, tai okei. Tai aš tokią temą ir pasirinkau šiandien, kad 3 milijonai apyvarta per metus ir 0 eurų marketingui. Tai mano tikslas šiandien įsiaiškinti, kaip tai galima padaryti. Tai kaip? Kaip tai padaryti? Jo, gal iš pradžių ką tu darai? Tiesiog... Kaip tai padaryti? Tai tas marketingas yra, matai, tradiciškai ir klasiškai kalbant, tai yra iš lūpų į lūpas, į ką pereina vis daugiau ir daugiau, man atrodo, verslų. Tai aišku, tai atrodo kaip neužleidus reklamos ir didelio srauto nepadarius, atrodo gal keista, bet galia turi va tas iš lūpų į lūpas. Tai gerai, tai ką tu iš lūpų į lūpas perdodi? Na, pavyzdžiui, aš einu į žmonės, mano yra istorija, aš mėgstu eiti į žmonės. Stebėti, pažindintis, networkinti, tai yra networkingas, kurti naujas pažintis, ryšius, domėtis, ką žmonės daro, jiem padėti, juos suvesti su kažkuo ir atitinkamai pristatyti save, kuo aš galiu būti naudinga. O kadangi mano verslas jis rišasi ir sukasi, aš jį labai galiu pritaikyti daugeliu žmonių, tai yra ne tik gera savijauta, tai yra mūsų emocijos, tai yra įkvėpimas, motyvacija, geras poilsis, netgi nuo saulės. Ir aš prie kiekvieno žmogaus galiu tą pritaikyti. Gerai, tai ką tu darai? Tai iš tikrųjų aš padedu žmonėm kurtis sveikesnius įpročius. Tai yra sveikatintis, palaikyti savo gerą savijautą, naudojant eterinius aliejus, naudojant kitus natūralius produktus. Ir padedu žmonėm realiai pasidaryti sveikatinimo planą, kuris apima, vadinkim, visą gyvenimą. Tai yra ir namų švara be chemijos, ir savo pačių priežiūra, higiena be chemijos,
emocinė visa sveikata, tai aš padedu planą pasidaryti ir edukuoju žmonės, kaip jie gali tą kiekvieną dieną daryti ir keisti tuos įpročius. Tai čia viena tokia mažoji dalis verslo, bet šiaip didžioji mano verslo dalis tai yra padėti ir mentoriauti kitiems, kurie kuria tokį pat verslą. Ir čia paskutinius kokius 3 metus aš ypatingai daug skiriau laiko jau padėti kitiems, kaip tai daryti. Ten jau gale tokia jau masė, darbas su komanda, su nemaža komanda, kaip jiem padėti išmokyti kitus, vesti edukacinius renginius, kaip edukuoti, kaip papasakoti apie tos produktus, kad žmonės žinotų, kaip naudoti, nes didžiausia problema, kad žmonės nežino, ką daryti su eteriniais aliejais, kaip juos naudoti. Tai vat visas tas verslas tai yra mentorystė ir asmeninis klientų edukavimas. Nežinau, kaip ir tu greičiausiai darai, va dabar jeigu aš eičiau pas tave užpirkti reklamos, tai tau reiktų dar man paaiškinti, ne? Ką padaryti, kaip užsakyti tą reklamą. Jeigu būtų mano mokytojas, kaip aš pati galiu užpirkti reklamą, teisingai? Taip. Tai va aš tą patį darau, bet tai mano tema daugiau apie sveikatinimą, apie eterinius aliejus. Na, pavyzdžiui, vakar vedžiau verslininkam, įmonių vadovams olfaktoterapijos tokį seansą. Kas tai yra? Tai yra, kai kvapas padeda labiau pažinti save, išgirsti savo tikrus atsakymus, labiau atsipalaiduoti, nusiraminti. Ir mes ten darėm tokį rašymą objektyvios realybės aprašus, objektyvios realybės. Nes didžioji dalis žmonių mes kažkurias temas, kur gyvenime kažkur sunku, tam tikros problemos, mes dažniausiai savo meluojame, vengiame. Ir objektyvios realybės aprašas, Da Vinci sistema, mes ten mokomės, kai juos rašom, uostom eterinius aliejus tam tikrus, kurie padeda iš tikrųjų labiau atviriau savo pripažinti, išgirsti, suprasti ir atrasti tokį aiškumą. Nu, tai nėra maloni procedūra, nes kodėl mes kartais savo meluojam, nes bijom to emocinio skausmo. Tai va eteriniai aliejai, kurie padeda per pasąmonę, per vidinius visus tuos pažinimus, labiau pasitikėti savim, atrasti tas tiesas ir pasidaryti tam tikrus veiksmų planus. Olfaktoterapijos. Tai šitą įrankį ypatingai įmonėms, komandų formavime, kūrybiniam procese, tam pačiam atsipalaidavime, nusiraminime, nes visur tam tikras tempas, o eterinis aliejus čia ir dabar daro poveikį. O tu gali trumpai paaiškinti techniškai, kaip tai paveikia smegenis ar kažką tokio? Techniškai kaip veikia. Eterinis aliejus, jeigu jis kokybiškas, čia kalbu tik apie labai kokybiškus, kai mes įkvepiam, aš darau ant lapelių, įkvepiam, nosyje yra receptoriai ir iš eterinio aliejaus molekulės kvapo, jas vadina odorantais, jos stimuliuoja receptorius, kurie yra sujungti su smegenim, neuronais. Ir smegenyse yra daug įvairių centrų, kurie atsakingi vieni už mūsų tikslų siekimą, kiti už motyvaciją, treti ten irgi nusiraminimą ir taip toliau. Ir jie veikia mūsų emocijas, prisiminimus, pajudina tai, kas supakuota, uždėta, paslėpta ir kad nereiktų prisiminti, nes ten gal skauda. Viskas eina per nosį, receptorių ir smegenis, labai paprasta. Dėl to labai atsakingai kviečiu kvepalus uostyti, namuose aromatus tam tikrus leisti, nes viskas per nosį, čia pati smegenis. Tai gan nauja kryptis ta olfaktoterapija, bet ji vis plačiau skinasi, nes emocinio balanso, atsakymų vidinių žmonės vis daugiau ieško. Pardavimuose, nežinau, irgi yra, kur galima taikyti tam tikrus kvapus, kurie skatina pardavimus, nes žmonės linksmesni, atsipalaiduoja, lengviau su pinigais atsisveikina, pavyzdžiui, irgi yra tas niuansas, bet aš šito nedarau. O su kokiu aliejum lengviausiai atsisveikina? Kokį aliejų naudojant eterinį lengviausiai žmonės atsisveikina? Apelsinas, pavyzdžiui. Apelsino aromatas. Tai galima ir čia papjaustyti. Tikrai turiu patirties, kur net, pavyzdžiui, ir kirpyklose
būna, kad arbatpinigių daugiau paliktų, tai apelsino eterinis aliejus tikrai suveikia. Eterinio aliejų rinkos dydis Lietuvoje. Ar žinai, koks yra? Iš viso? Pinigais. Jo. Iš viso, tiksliai tikrai dabar nepasakysiu. Aš žinau daugiau mūsų rinkos dalies maždaug kiekius. Apytikslius jie kas mėnesį vis tiek keičiasi. Turi minti nuo jūsų pardavimų? Nuo mūsų, jo, bet mes sudarom ne 100% eterinio aliejų rinkos. Kodėl ne? Kodėl ne? Aš galvoju, kad 100. Gal čia jau nesėdėtumėm, nes yra erdvės, kur augti, tobulėti. Yeah. O Europos? Aš kažkaip nežinau. Žinau, kad tai yra tikrai, žinau, kad perspektyvos ten dvigubos apyvartos poreikiai per ateinančius 5 metus, lyginant su tuo, kas buvo per paskutinius 50 metų. Poreikis tikrai bus, jis augs, tik matai, ta rinka eterinio aliejų, jinai labai labai plati savoka, nes kai kas eterinio aliejų irgi ir laboratorijų sukurtųjų yra įvairių ir labai labai platus tas pasirinkimas, tai aš neapjungčiau į vieną visų eterinio aliejų. Yra pramonės naudojami. Taip, yra net baldų gamyboje naudojami eteriniai aliejai, labai labai įvairiai čia. Dėl to nedrįsiu aš čia operuotais skaičiais, bet šita rinka wellness būtent kategorijoje eterinio aliejų, jinai labai labai auga. Mes 10 metų aktyviai dirbam Lietuvoje ir matom, kaip prieš 10 metų nieks nežinojo apie eterinius aliejus, o dabar klausia tik apie kokybę. Daug kas žino, kad gerai, noriu naudot, bet klausia apie kokybę. Tai per 10 metų pasikeitė. Žmonės ieško, ta prasme. Jie žino, kad nori eterinio aliejų, reikia jų naudot, bet jie neišdrįsta dėl kelių priežasčių. Pirmiausia, dėl kokybės, nes tiesiog trūksta informacijos ir didelė pasiūla visko. O antra, kaip tą naudoti, ir kartais galvoja, kad eteriniai aliejai tai yra kažkoks labai ypatingas produktas, kurį reikia ten išmanyti cheminę sudėtį, kad gyvenime pritaikyti. Tai viskas labai paprasta, jeigu vėlgi atrandam tą kokybę. Gerai. Tai per 10 metų labai pasikeitė ta rinka. Kas bus per ateinančius 10 metų? Greičiausiai bus didelė pasiūla įvairių sintetinių eterinių aliejų vis daugiau ir daugiau, nes gamta pagamina tiek, kiek pagamina. O tu Lietuvoje, sakai, 10 metų, ar turi kitas kažkokias rinkas apart Lietuvos? Turiu Lenkijos, turiu Norvegiją, Angliją, kur jau didesnės. Šiaip iš viso mano klientų ratas yra virš 50 šalių, jau senokai skaičiavau, greičiausiai dabar dar daugiau. Iš 50 šalių yra klientai, kurie ir Japonijoje, ir Kinijoje netgi registruojasi. Jo. Bet didžioji dalis tokia, apart Lietuvos, ta koncentracija yra Ukraina, Lenkija, Norvegija, Anglija, Vokietijoje yra šiek tiek jo, yra Ispanijoje, bet ten jau taip mažiau. Tai nemažai, sakyčiau. Jo. Bet Lietuvas visoje Europoje mes, mūsų vadinkim kontekste, esam 8 vietoje pagal apyvartas. Čia iš visų, ką išvardinai, ar aš visų? Ne, Europoje yra daug šalių, kuriuose yra ir kiti lyderiai, kurie organizuoja, daro. Tai, pavyzdžiui, ir Ispanija, Olandija labai stiprus, Austrija, Vokietija, kurie virš 20 metų tai daro. Mes Lietuvoje tik 10 metų, tai bet esam 8 ir labai 10 tą patenkam tarp stipriausių šalių. Gerai. Ne, iš tikrųjų, čia yra, mano akimis, labai geras rodiklis. Kiek žinau, kažkada ir pirmą, ten augantį. Ten augantį, jo, ten kai startavom, tai pirmose vietose buvom. O kad augtum, reikia komandas. Taip. Kiek tu turi komandai žmonių? Visas mano tinklas yra tinklas. Skaitant su klientais per tos 50 šalių yra apie 6,000, bet visą tą tinklą mes kūrėm su tokiais aktyviais, kurie dalinasi tuo, yra virš 100, bet tokie raktiniai, su kuriais kaip komanda nuolat kūrėm renginius, projektus visokius, tai jų yra 20-30. Lietuvoje, ar čia visam? Čia yra su visais, čia ir su kitom rinkom, kitų rinkų lyderiais irgi.
Bet Lietuva yra tikrai apie 60% mano komandai. Yra labai stipri komanda Lietuvoje, tikrai labai. Bet šviežiai tik po renginio grįžom iš Palangos, kur turėjom aroma žygį ir kai už to labai daug tokio paruošimo darbo, kūrybinio. Tai vat galvoju per 10 metų, kad tikrai tie rezultatai stovi už stiprios komandos. Tai ta komanda, vadinkim, kaip jinai ateina, ne per reklamą, ne per pardavimus, ten marketingo niuansus, o per santykį, per ryšį, per pasitikėjimą, per lojalumą, per bendrus projektus, prasitestavimą, kas ką galim, kaip ir turbūt bet kuriam versle. Mano pačios suvokimas, kas yra komanda, per šitus 10 metų labai keitėsi supratimas. Ir jis nuolat tokia dinamika, kas yra ta komanda. Čia apie asmeninę patirtį. Mes teorijų galim prisiskaityti labai daug, ar ne, ir gražiai pakalbėti, bet tas vidinis toks, kur žodžiais ne visada gali išreikšti, kas yra komanda, man labai keitėsi. Kai buvo per pirmus 3 metus, kaip aš įsivaizdavau, kas yra komanda, kokie žmonės, kokie jų veiksmai, kaip aš jaučiuosi ir kaip aš suprantu tą komandą dabar, labai stipriai pasikeitė. Tai gali pavyzdį pasakyti gal? Pagal ką aš labai vertinu komandos narius, kaip vertinu, stebiu, tai pirmas dalykas, tas ryšys arba lojalumas, pasitikėjimas, vienas dalykas. Antras, kaip komandos nariai, nes viskas aplinkui labai greitai kinta, ar ne, ir kaip jie leidžiasi būti apmokomi. Toks tobulėjimo, nes tas labai svarbus. Antras dalykas, kiek tikrai aktyviai daro veiksmus. Nes kadangi mano komandoje mes nemokam niekam atlyginimo, jokios reklamos neužpirkinėjam, ar ne, tokiais vos nesavanorystės pagrindais, tai tas labai turi būti užsidegimas atsispindintis veiksmuose. O ką tu jiem tokia duodi? Pasakai, kad jie daro dalykus. Taip, aš iš tikrųjų kaip mentorius dirbu su tais nariais, aš padedu jiem išsigryninti jų tikslus, jų motivaciją, vardan ko, kodėl jiem to reikia. Nesakau, kad per visus Maslow piramidės lygius, bet per tai žiūriu jų poreikius ir kaip jie mano komandoje gali pražydėti tame. Ir aš nežinau, kaip tai gali būti, bet visada individualiam pokalbį, coachinge, mentorystės susitikimuose išsigryninu, žmogus atsako savo klausimus, padarom, kad ir per balanso ratą, per tam tikras metodikas, laiškų rašymą savo, tikslų išsikelimą, vertybių išsigryninimą. Ir tai yra procesas. Tai nėra, kad per vieną kartą atėjom, susitikau ir viskas aišku. Tai yra procesas, individualūs pokalbiai, per kuriuos išsigrynina tikslai, vertybės ir kaip žmogus mano komandoje gali realizuoti save pilnai. Dažniausiai, kaip tą realizuoti, tai žmonės turi pamatyti prasmę, vertybės, viso projekto, eterinių aliejų, pačios idėjos ir kaip tai rezonuoja su jais. Jie turi savo atsakyti. Galų gale finansinius tikslus. Tai yra individualus darbas iš tikrųjų. O juk, kaip manai, prastose įmonėse vyksta tokie dalykai? Įprastose įmonėse? Tai yra korporacijose, kur, ką tu dabar pasakei, paslaptis yra komandos, tai aš taip išsinešu, kad yra vienas su vienu pokalbiai, individualus coachingas, įprastose įmonėse aš nesu dirbęs, aš nežinau, kaip ten būna, bet aš įsivaizduoju, kad būna metiniai pokalbiai, bet aš jaučiu, kad tokio, ką tu darai ten, įprastose nebūna įmonėse. Aš manau, kad dabar labai keičiasi tie laikai, aš irgi 15 metų, kai nedirbu jau samdomam darbe, bet kiek dalyvauju tarp kitų ir verslininkų ir stebiu, kaip viskas vyksta, manau, kad kaip anksčiau buvo atrankos laikas darbuotojui, dabar yra atrankos terminas įmoniai. Darbuotojas renkasi. Ta prasme, ne atrankos, o kaip ten, bandomasis laikotarpis, matai net, jo bandomasis laikotarpis anksčiau buvo žmoguje, dabar įmonė yra.
Tai manau, kad įmonės labai stengiasi, nes be šitų dalykų žmogus atėjo ir išėjo. Ir plus specialistų vis tiek mano akimis, kiek aš matau, kad jų trūksta. Tai šitie dalykai, nes čia žmogus tada prisima asmeninę atsakomybę, yra ryšys, yra pasitikėjimas, turėtų vykti mano akimis. Turėtų, jo. Ne visose greičiausiai. Todėl, kad tai kartais gal vadovams atrodo, ai, čia toks perteklinis nėra kada. O kas tavo yra klientas pagrindinis, šiaip geriausias tau? Man geriausias yra klientas moteris, jeigu taip. Moteris, kuri turi jau paaugintus vaikus šiek tiek, tai yra mano klientas ir partneris, aš turiu skirtingus paveikslus. Tai va, aš norėjau suprasti, ar tu labiau nori partnerių, kas tau daugiau vertės neš, ar tų klientų? Aš daugiau pati vertės jaučiu, kad galiu sugeneruoti ir duoti žmonėm, kurie nori čia ir verslą kurti. Ir mano stiprioji pusė. Klientams lygiai taip pat aš turiu sisteminius dalykus, tik aš vertės galiu duoti daugiau tiem, kurie nori ir verslą daryti. Partneriam, taip. Mes vadinam brand partneriai. Taip, tu sakai, moteris. Taip, moteris. Vaikai tokie šiek tiek paauginti. Kodėl paauginti? Nes pati esu praėjus, man atrodo, kol mažiukai tegul moteris augina vaikučius, nes būna labai sunku derintis, nors aš pati per tą praėjus. Tai maždaug nuo 30 iki 45 metų. Vat mano tobuliausias, vadinkim, partnerio portretas moteris. Ateina ir vyrai. Šitą norėjai klausti? Ne, bet galiu apsimest, kad taip. Okay. Ateina, bet mano partneris daugiau moteris. O jos psichologinis ir emocinis paveikslas koks gali būti? Tai yra ambicinga, norinti gyvenime daugiau pasiekti padaryti, pasitikinti, bet iš tų, kuri nori dar pasaulį gražesnį padaryti, pati labai nori tobulėti, augti, mato savo gyvenimo kokybę, kad ji gali tikrai pagerinti, atkakli ir darbšti iš tikrųjų. Mylinti žmonės labai svarbu. Kaip sakiau prieš tai, kuri leidžiasi būti apmokoma. O ką jinai jaučia šiandien? Ką jinai jaučia šiandien? Jinai jaučia, kad nerealizuoja savęs iki galo ten, kur jinai yra, kad kažko trūksta, kažkokio vidinio pokyčio nori, bet dar nežino kokio. Faktas, kad nori dirbti savo. Jaučia, kad jai trūksta laisvės, tokio laisvumo netgi, daryti taip, kaip jinai nori, kada nori, su kuo nori. Ką jinai dar jaučia, nežinau, tik ar čia jaučia, ar nori, jinai nori aplink save turėti daugiau pozityvių žmonių, iš kurių gali pati mokytis, su kuriais gali kurti įvairius projektus, keliauti, įdomiai gyventi. O kaip tu pritrauki tokias moteris? Kokia tavo schema? Mano schema. Mano schema, aš kaip ir sakiau, eiti pačiai pažindintis, turėti galimybių, kur susipažinti su to moterim, pažinti jas ir parodyti, kaip mano projekte jos galėtų vieną ar kitą dalyką turėti. Ir mano schema yra susipažinti, atsigerti arbatos, pakviesti ją į kokią nors edukaciją, kartu sudalyvauti kažkokiam renginį, parodau, kaip tai gali būti ir tada tęsiam toliau kelionę. Ir net kai tęsiam toliau kelionę, tai dar irgi nieko nereiškia, kad jau čia visos, kurios praeina, pasilieka. Taip. Mes pradedam daryti kartu, pavyzdžiui, aroma edukacinius vakarus arba rytmečius. Aš tampu toks kaip ir mentorius, su kuriuo pirmiausiai padedu jom išsigryninti vardan ko joms čia reikia. Nes aš nežinau irgi, ar aš tą žmogų galiu priimti savo komandą, nes aš turiu ribotą kiekį tam individualiam darbui. Aš labai atsakingai žiūriu ir mes praeinam tam tikrus pratimus, kad žmogus išsigrynintų vardan ko aš
noriu išgirsti ir dėja ne visus galiu priimti savo komandą asmeniniam individualiam darbui. Šiuo metu, kaip tik renku naują komandą ir tai mano ribos yra iki 10 žmonių. Kokiam laikui? Pradžioj intensyvesnis toks laikas pusmetis. Kada jau kad žmogus galėtų iš to gauti pirmas pajamas, tai yra toks pirmas, antras kursas universitete. Tai nereiškia, kad per pusmetį žmogus baigia ir gauna diplomą. Kaip universitete aš skaitau šitam versle, yra pirmi metai, kada žmogus kaip universitete gauna diplomą, vadinkim, ir gali įdirbti. Tai yra pirmasis stabilus 1000 eurų pajamų iš šito nuosavo verslo. Tai su vienais einama toliau, su kitais labai greitai, po pirmo, antro susitikimo labai aišku. Tai mano toliau darbas yra, kad aš dirbu individualiai ir dirbu darbo grupėse. Juos apjungiu, darom mastermindą, mes kadangi turime eterinius aliejus, darom tą pačią olfaktoterapiją, aromapsichologinius įvairius testus, Aroma Freedom, aroma laisvės technika, kuri padeda paprastai kalbant su savo tarakonais, nes kaip ir bet kuriam versle, pirmiausia yra darbas su savim. Tai mano schema tokia, labai paprasta atrodo, nežinau ar tau aiškiai atrodanti. Man aiškiai atrodo, bet pavyzdžiui, realiai pradžia, tai kiek žinau, yra toks dalykas kaip aroma vakarai, ne? Taip, bet nebūtinai. Bet nebūtinai, jo. Bet čia labiau apie partnerių dabar pasakoji ar apie... Apie partnerius, jo. Ok, o dabar jeigu aš esu tavo partneris ir aš noriu klientų gauti. Ką aš darau, ką tu mane išmokai, kokią schemą čia, kaip aš gaunu tuos 1000 eurų, pirmą 1000 susigeneruoju. Jo, kaip pakviesti žmonės į savo renginius, kaip save pristatyti, tavo pozicionavimas labai svarbus. Ką tu kalbi žmonėm, kai tu juos kvieti į savo renginį ir ką tu kalbi per aroma renginį, šitą mes irgi repetuojam, mokomės. Pradžioje aš pateinu ir rodau tau, kaip jis galėtų vykti, bet niekada nesakau, kad tik taip ir ne kitaip. Visą laiką, kadangi yra žodis partneris, tai aš laikausi to partneriško, kūrybiško proceso. Yra rėmai standartai, iš kurių nerekomenduoju išlysti, tam, kad nepridarytum skausmingų klaidų. Tai pagrindė tai, kaip žmonėm danešti ir paaiškinti apie eterinių aliejų naudojimą, verslo galimybės, kaip pravesti aroma edukacinį renginį, mano įsivaizdavimu, bet tu dadedi savo ir mes kartu jį kūriam. Tai pradžioje aš parodau, po to jau tu darai pats ar pati, vadinkim. Aš šalia dalyvauju ir mes aptariam ir po to darai jau savarankiškai. Gerai, ir aš pakviečiu žmonių, kaip suprantu. Paimu telefoną, skambinu ir sakau labai diena. Jo, bet jau dabar labai keičiasi. Dabar parašyti reikia. Dabar ypač tie, kurie iki 33, 35, jie tik rašo ir jie nesupranta, ką reiškia skambinti. Tai žodžiu, galima ir rašyti. Galima rašyti, bet jau su rašymu vėlgi tie skriptai yra, mes aptariam, ką tu rašai, kaip tu rašai, kokius žmonės kalbini. Ir šitas jau yra toks, rankinis darbas. Gerai, žmonės tada atėjo pas mane. Taip. Mes pravedėm edukaciją ir kažką svarbaus dar turim padaryti. Follow-upas. Taip, follow-upas. Kiek aš atsimenu, tai čia didžiausia problema yra, kad pabūna aromaterapijos vakare, visiems faina. Bet kad pardavimas įvyktų, yra šiek tiek sunkiau tą padaryti dažniausiai pradžioje žmonėm. Pardavimas, tai yra procesas, aš skaitau, pardavimas jau čia vyksta nuo kvietimo į tavo renginį ir šitą žmonėm aš labai akcentuoju. Tai aš vadinčiau tada čia call to action, tai yra kvietimas veikti. Gerai, čia jau. Taip, kvietimas veikti turi būti aroma vakare jau? Jis turi būti, jau pradedi aroma vakarą, jau tu turi daryti sėją pardavimo. Kad renginio pabaigoje aš jums papasakosiu, parodysiu, kaip jūs galite tapti mūsų nariais ir ką toliau gali savo naudingo, bet dabar mes grįžtam ir kalbam apie tą pačią citriną ir taip toliau, ne? Ir viso aroma vakaro pardavimo procesas jau jis turi vykti.
Ir tada pabaigoje yra privedama ir aš šito žmonės mokau, vieniem geriau sekasi, kitiem prasčiau, bet faktas, kad renginio pabaigoje daryti pardavimą, tai yra silpniausia vieta, kurią reikia tiesiog treniruoti. Ir pabaigoje taip mes jau pasakom kainą, kaip, kur įsigyti, ką padaryti. Vieni daro čia ir dabar, registruoja žmonės, dinkim į mūsų sistemą, kiti šito emocinio, to elegantiško pardavimo, kad čia ir dabar nepardavinėti, grįžta kitą dieną, skambina ir sako, kaip tau patiko, apie ką kalbam toliau, koks tęstinumas, kas tau įdomiau, kas tau patiko, ką tu norėtum savo pritaikyti, kada mes su tavimi registruojamės. Toks pabaigoje, Ai, registruotis. O klausyk, taip. O tu, pavyzdžiui, turi, kiek žmonių būna Aroma vakare? 10? Aš stengiuosi iki 10, tam, kad jo kokybiškai. Gerai, tu turi 10, kiek Jolanta Puzienė užklausina per vakarą vieną žmonių? Aš jau pati Aroma vakarų dabar nedarau. Taip, bet procentaliai jo, iš tikrųjų, jeigu naujai ateina žmogus ir iš 10, jeigu jis nori 10 užklausinti, be šansų. Tai jo, bet aš apie tave. Apie mane. Taip, jeigu aš gerai pasiruošiu, nes aš kaip sakiau, kad tam, kad Aroma vakaro rezultatas ir pardavimas būtų bent 80% iš atėjusių, labai svarbu jau ne Aroma vakaro pačio reikalas, o kaip aš pakviečiau, kaip aš arba susirašiau su tuo žmogum, kurį kviečiu į Aroma vakarą, ką aš padariau iki to. Nes pats Aroma vakaras, jis toks, kaip sakau, vyšnaitė ant torto, bet pats tortas yra kaip aš kviečiau, kaip aš save pristačiau, kaip aš susipozicionavau, koks mano ryšys ir santykis su tuo žmogum, kiek ten to proceso vyko. Va, tai jeigu aš kokybiškai padarau tą prieš ir sukviečiu žmonės, tai mes matam su kolegė, atsimenu, apie 80%, taip. Jau jie ateina, jau jie žino, kad noriu. Tai čia man jinai kaip nuskambėjo dabar kaip marketingas iš tikrųjų. Nes marketingo viena ir užduočių yra padėti pardavimams. Tai reiškia, ką tu pasakei, paruošti, žmogus jau tave matė, jau pasitikė, jau žino. Taip. Ir tada ateina pas pardavėją išsirinkti dalyko, o ne klausti, ar man čia iš vis reikia. Jo? Taip, o nesužinoti kam. Tai jūs tą marketingą, o dabar aš pagalvojau, padarot tiesiog rankom, sakykim. Tai. Rankiniu būdu, taip. Ja. Taip, rankiniu būdu. Bet vis tiek kažkokias socialinės medijas jūs tu turi. Labai įvairiai. Labai įvairiai. Aš asmeniškai skaitau, kad aš tą savo verslą padariau tuo rankiniu būdu. Taip, aš dabar ir iš tavęs labai noriu mokytis, man visada pavyzdys tame, kaip tu gražiai viską darai ir aš visą laiką gaudau, nes jaučiuosi tame tikrai palyginu žalia socialinėse, bet visuose. Aš turiu komandos narių lyderių, kurie tą verslą daro, padarė ir tikrai turi puikių rezultatų tik per socialinę mediją. Jie daugiau yra gal uždaresni, ne tiek mėgstantis bendrauti, ne tiek dažnai mėgstantis būti tarp žmonių ir jiems yra tai įmanoma. Va, bet mano atveju man įrankis yra kitoks. Bet noriu mokytis ir tos socialinės visos erdvės. Ir dabar tik grįžom iš Amerikos, kur buvo didelė konvencija, buvo 6000 dalyvių. Pažindinaus ir klausiau, kaip kalba, kaip dirba tie visi gurų, kurie aukštesnio rango negu aš. Aš nustebau, kad tikrai ne su vienu susipažinau, jie net Facebooko neturi. Sakau, tai kaip jūs bendraujate, tai kaip jūs dirbat? Va, sako, taip kaip mes dabar su tavim prie stalo, vienas su vienu. Ir tai yra aukšti rangai. Tai net, sakau, net aš nusistebiu, bet tai yra klasika šito verslo. Todėl, kad produktas yra ypatingas, apie jį iškomunikuot, išedukuot, viskas veikia per pasitikėjimą. O pasitikėjimas, susikuria, aš kuriu jį tuo rankiniu būdu, nes nemoku per socialinius. Taip efektyviai. Bet labai tikiu, kad aš asmeniškai man labai įdomu surasti tų žmonių, kurie socialiniuose tinkluose yra asai. Aš esu profas tame, kaip šitas verslas daromas ir su partneriu apjungus jėgas, turiu vieną partnerį, su kuria mums pavyko tą daryti ir jai sekasi tą verslą kurti. Tai tokia sinergija efektyviausia, man asmeniškai. O partnerius užsienyje, tu kaip darai plėtrą, kaip tu ieškai užsienio partnerių, man labai įdomu.
Aš iš tikrųjų tikslingai dabar kaip ir šiuo metu tai neieškau, bet kai buvo momentas, kad aš norėjau Portugalijoje, pavyzdžiui, Portugalijoje konkrečiai, tai aš einu į lietuvių bendruomenės, žiūriu kas kur, pradedu juos kalbinti, bendrauti, lygiai taip pat pažindintis ir žiūriu, su kuriais ryšys užsimezga, su kuriais ne. Bet tai yra vėlgi tas pats rankinis darbas. O Lenkija? O Lenkijoje aš suradau per networkingą. Aš vaikščiojau į Banai ir kiekvieną trečiadienį sakydavau, kad aš ieškau tokio partnerio būtent Lenkijoje, su kuriuo aš galėčiau susikalbėti ne lenkų kalba, pavyzdžiui. Ir vieną dieną mane supažindino, kuri Lietuvoje čia viešėjo, Lenkija. Ir aš nuvažiavau pas ją. Mes iki šiol su ją draugės, nors jinai gerokai vyresnio amžiaus, dabar nuostabų filmą kūrė. Verslė nėra dabar taip aktyvi, bet verslas veikia. Gerai. Tai va taip suradau, dar kitą esu suradusi, su kuria labai graži komanda užaugo, tai yra Ukrainos lyderė. Mes su jie susipažinom online mokymuose, beje, marketingo mokymuose. Yeah. Ten čia reikėjo prisistatyti, kas ką veikia ir jinai mane užmatė, kaip aš prisistatau. Ir aišku, tradiciškai aš išėjau, pakviečiau ją į Zoom pokalbį. 4 vaikų mama, mano amžiaus, labai elegantiška, labai smagi moteris. Ir mes su jie metus dirbom. Tik online, mentorystė, tie patys aroma vakarai, jie susėsdavo ten dar tada Ukrainoje iki visų įvykių, mane pajungdavo per ekraną, aš vesdavau aroma vakarus per ekraną, jinai pasiekė jau nemažą rangą ir mes tik po metų susitikom gyvai per jos vestuves. Yeah. Tokia graži istorija. Dabar mes su jie apkeliavusios jau Havajus, mes esam kruize buvę, Amerikoje kelis kartus esam buvę, Pietų Afrikoje esam buvę, jinai tiek laimėjus kelionių ir konkursų yra kartu. Tai va, jos komanda ir po to, kai prasidėjo karas, viskas nukrito iki ten beveik 0. Reikėjo laiko išlaukti, prabūti ir dabar vėl atsistatė, vėl susikūrė graži komanda, kuri fantastiškai auga. Fantastiškai. Mums kaip lietuviam ten aš matau, kiek jie turi iššūkių. Tai man, kai pradeda lietuvių lyderiai, vadinkim, verkauti ar kaip ten, čia kas nors ten, tai aš visą laiką ukrainiečių pavyzdį parodau. Tai va. Ir čia vėlgi per ryšį, per pasitikėjimą, per tą draugystę mano raktas yra šis. Tai aš tave galiu pavadinti elegantišką pardavėją. Tu moki parduoti elegantiškai. Žinai ką, aš atsimenu vieną istoriją, tu pasakojai su Latvijos rinka. Taip. Man jinai įspūdinga, aš iki šiol atsimenu. Kai papasakok, kaip ten buvo tavo partnerė. Aš turiu partnerę nuo pat pirmų dienų Latvijoje ir jinai irgi klausė, tai Jolanta, tai kaip čia daryti, mes dirbam ir taip toliau. Gerai, sakau, atvažiuoju pas tave, mes ten buvom užsirašę irgi į žmonės išeiti, į verslininkų susitikimą, išėjom, susipažinom su viena personalo atrankos labai didelė įmonė vadovė, jinai pasirodo ten ir Indijas važinėja ir savim labai užsiminėja. Ir jis sako, atvažiuokit kitą dieną pas mane į ofisą, mes pakalbėsim, sakau, papasakosiu, ką aš veikiu, ką jūs ir taip toliau. Mes atvažiavom ir apie viską ten tiek buvo, ir apie Tony Robinsono mokymus, apie tokius saviugdos tobulėjimą. Kalbėjomės ten gal 4 valandų ir ta mano partnerė, kuri stebi, kaip aš dirbu, aš matau, kad jinai trypčioja vietoje. Bet aš leidžiu kalbėti, tikrai buvo labai įdomus pokalbis ir visa kita, mes ten 2 valandas, jau žiūrim, laikas baigėsi ir mes taip jau lyg stojamės eiti. Ir ta sako, tai kur ten man užsiregistruoti, kaip ten tą rinkinį jūsų pasiimti? Ir aš atsisuku į tą mano partnerį, kuri mokosi, net pabalusi, jinai tokia žada, net davą praradus, kad, ir aš jai sakau, kad kai sukuri ryšį, pasitikėjimą, atrandi daug bendrų dalykų, pardavimas įvyksta trumpiau negu per 5 minutės. Čia ką, jūs veikėt valandą 5? Mes kalbėjom apie gyvenimą, apie tai, kaip jinai keliauja į Indiją, kaip jinai, kalbėjom ir apie jos verslą, jos personalo atrankos metodikas, kokias jinai taiko. Kalbėjom taip iš vienos pusės tarsi moteriškai labai, bet iš kitos pusės apie saviugdą, tai, kas mus vienijo, tai, kas buvo abiem pusėm įdomu. Tai va. Tai čia viena iš tų istorijų. Bet aišku, turėjom tokių ir visokių
keistų momentų, pavyzdžiui, mano labai gera draugė, su kuria seniai nesimatėm, čia pradžioj verslo buvo atėjus į Aroma vakarą, pažiūrėjo, eteriniai aliejai, taip jie kokybiški, taip jie kainuoja. Po to kažkaip po kurio laiko susitinkam, jinai grįžta ir sako, tai aš nuėjau į tą tokį verslą dirbti, kad uždirbčiau, kad galėčiau šitų produktų nusipirkti, eterinio aliejų. Tai vat, atrodo, ir tikrai ten yra artimas žmogus ir išedukuota ir išpasakota buvo nuo iki, bet vis tiek iki galo žinutė kažkaip kitaip nuskambėjo. Tai sakau, tai tu čia galėjai ir uždirbti ir nusipirkti. Tai, tai čia asmeniškai ir aš tokią turėjau patirtį. O kokiem žmonėm labiausiai sekasi Aroma versle? Aš juos vadinu alkanais. Ko jam? Gerąja prasme. Tie, kur sakau, kurie nori gyvenime sukurti, pasiekti, padaryti, ambicingi yra, atkaklus, darbštus, tobulėjantis, alkani. Toks, nežinau, noriu, ieškantis galimybių. Nežinau, ar čia pakankamas apibūdinimas. Pakankamas, aš įsivaizduoju. Bet juos tikrai lengva, pajauti iš žmogaus. Bet jų nėra daug, aš taip manau, visuomenės mastais. Kaip ir tradiciškai turbūt Pareto dėsnis visur galioja. Juos reikia surasti. O kad juos atrasti, surasti, visi kiti turi praeiti per šitas rankas. Norisi, kad socialiniai tinklai tą padarytų. Jo, šiaip socialinis tinklas gali tau padėti daug daugiau žmonių pasiekti vienu metu, negu tu gali fiziškai. Taip. Bet fiziškai tu gali padaryti gilesnį ryšį. Gilesnį ryšį, bet tam reikia laiko ir tada prieš 10 metų buvo vienaip, o dabar aš tampu tarsi netokia gal konkurencinga, bet mes turbūt kiekvienas renkamės pagal savo charakterį, natūrą, būdus. Sakau, turiu lyderių, kurie tik per socialinius tinklus dirba ir jie nenori jokių kitų būdų ir jiems sekasi. Bet visur vis tiek, ar aš per socialinius tinklus atranką padarau didžiulę, ne? Vis tiek aš po to su jaisgi darau tas pačias darbo metodikas praeina. Tik tais, sakau, vienintelis, kad tuos žmonės, tuos gerąją prasme norinčius, alkanus, kaip juos surasti paprastesniu būdu. Nes susitikimų per dieną asmeninių gali kiek padaryti? 2-3. Kiek tu padarai per mėnesį tokių susitikimų? Žiūrint, kada kokie tikslai. Kai aš startavau ir tikrai rinkau tą stiprią komandą, tai aš per dieną susitikimų padarydavau ir 6. Tik jau vakare nekokie. Ta prasme, tai yra daug. Bet 2-3 tai yra normalus, geras darbo tempas. 2-3 per dieną. Per dieną. Taip. Per savaitę, 15, 10-15. Bet tai yra geras darbo tempas. Kadangi daug susitikinėjai, ar buvo kažkoks susitikimas, kuris pakeitė labai tavo kryptį ar rezultatus? Ką turiu omeny labiau? Ar koks nors žmogus galbūt davė kažkokių tai įžvalgų, įkvėpimo, dar kažko tokio, kas davė geresnį rezultatą? Aišku, kiekvienas susitikimas su žmogum susitinki, aš bent jau visą laiką turiu ko pasimokyti iš kiekvieno žmogaus įžvalgų, pasiimų. Galų gale įdomu, kaip žmogus dirba, kad ir kituose versluose, kaip mąsto. Man visą laiką įdomu, kiekvienas susitikimas man jis yra vertingas, naudingas. Nėra taip, kad aš jau einu į susitikimą ir sakau, ačiū, 15 minučių pakalbėjau, ne, man netinkat. Tai man gal vertingiausia tie susitikimai, būtent kai jau susitikdavau networkingo prasme, kai žmonės ateina iš kitų verslų, jie dalinasi savo patirtim, aš savo, tai man toks bendras supratimas, bendras toks tobulėjimas visą laiką įdomus. Bet taip, kad, ne, iš tikrųjų. Nėra taip, kad aš turiu savo darbo, kaip metodiką, koncepciją. Aš jos laikausi, tai kur man, jeigu reikia, kas man pakeičia, tai aš nusipirku mokymus arba mentorių kokį, dabar kaip tik galvoju, kokį man čia naują mentorių pasiimti, kuris padėtų man kitą rangą pasiekti. Tai faktas, kad reikia amerikiečių ieškoti. O tu knygos parašymas tau padėjo stipriai verslo prasme?
Dabar taip, kad aš pamatuočiau, kad va, čia tiek ir tiek mano verslą paaugino. Faktas, kad mano verslas per karą, karantinas, po to karas, jis buvo tikrai pakritęs, nes aš praradau 4 rinkas ir po to mes vėl atsistatėm. Tai tos apyvartos jos nėra, kad ten pakrito. Kad tai surišta būtų tik su knyga, aš tikrai to negaliu pasakyti, tačiau va ta auganti komanda, lyderystė, žmonės, kurie ateina į verslą ir jų lojalumas, kad jie nėra ateina ir išeina. Jie pasilieka, jie tikrai skaito mano knygą, perka, va ir šiandien paskambino kolegė, kaip aš sako, galiu tavo knygą gauti, noriu dovanų, naujai partneriai nuvežti. Tai va tas toks kokybė, aš manau, kad mano knyga padėjo išlaikyti, pakelt kokybę partnerių, jų lojalumą, jų mąstysenos praplėtimą, nes jie skaito knygas visi. Ir perka iš kitų tinklinių marketingų ir kreipiasi į mane net tokios pagalbos ir klausia, bet perskaičiau jūsų knygą, kaip čia man tokiam versle pasilikti, būti, yra toks. Tai va, tai galėtų būti gal labiau, kad ta knyga pakeistų, įtakotų, bet mano buvo tikslas pasidalinti tom patirtim apie mąstyseną, apie tą verslo eleganciją, apie gylį verslo. O ne čia pat, kad ta knyga padarytų apyvartas, gal toks, apie kokybę. O koks jausmas knygą išleidai? Jo, iš tikrųjų toks, man buvo smagu, dabar jau kažkiek užsimiršo norma tapo, ar ne? Taip. Bet pats procesas mano toks buvo, kad aš labai darau prasmingą darbą. Nes per tą rankinį darbą aš negaliu pasiekti visų žmonių, kad perduoti jiem tą know-how, perduoti tą mąstyseną. Aišku, aš turiu uždaros Facebooko grupės, kur darau kelis kartus per savaitę laivus, dalinuosi toliau savo įžvalgom, kas galėtų jau gimti turbūt nauja knyga, bet va knyga parodyti platesniam ratui, tai prasmė. Nes iš prigimties esu norinti, išmokstu kokį nors naują dalyką ir pasakoju visiems, pažiūrėk, tai va čia mano natūra tokia, tai knyga. Galėtum video daryti, TikToką. Ten žmonėms patinka patarimai, tai galėtum skaityti ir pasakoti. Jo, tai gal tas verslas ne visiems aktualus. Tai jo, bet vis tiek apie motivaciją, apie įkvėpimą. Aš turiu TikToką. Mano vaikai, kai grįžta, mama, tu vėl, man visi klasiokai neša ir tavo video rodo. Ir aš girdžiu, ten sėdi vaikai, paleidžia mano TikToko video. Tai vaikų klasiokai visi žino, apie ką aš kalbu. Nu, tai jie visai... Tu jau juos... Auganti karta. Jo, turėjau mintį tą, kad jo, tai pardavinėjai ir jiems mintį. Jo, iš tikrųjų vaikai žino, jie ir mokytojus, kai išvažiuoja į keliones, jie visada turi kelis eterinius aliejus su savim. Tai taip, auganti karta, kurią aš irgi didžiuojuosi, kad jie supranta, kad yra alternatyvūs būdai, natūralūs būdai savo padėti. Tai, Jolanta, kaip tu sukuri pasitikėjimą su žmogum? Man reikia recepto žingsnis po žingsnį, kad dandukas toks kaip aš galėtų atlikti. Aš ką dažniausiai pasakoju savo komandos nariam ir aš akcentuoju, kad pardavimas įvyksta arba neįvyksta, priklausomai nuo to, kiek jūs sukuriat tą pasitikėjimą savim. Ir pasitikėjimas kuriamas, jeigu mums pavyksta taip greitai čia ir dabar, čia yra profesionalumo lygis. Ir jį dažniausiai aš kuriu, girdėdama, klausdama žmogus, girdėdama jo poreikius ir surasdama tą bendrystės momentą. Aš visą laiką mėgstu pradžioje užduoti tam tikrus klausimus. Kaip tu, o kas pas jūs? Ta prasme, paklausinėti žmogų. Ir tada to pirmo pokalbio, jeigu norisi tą pasitikėjimą, nes, pavyzdžiui, jeigu tu manęs nepažįsti, kaip tą pasitikėjimą, va čia ir dabar sukurt, va pokalbio metu, jeigu tu turi ten 10-15 minučių maksimum. Kaip? Klausimai. Ką tu veiki, kas tavo gyvenime, apie ką tavo verslas, kokie iššūkiai. Nu čia jau pagal situaciją, ne? Ir tada, kai lieka momentas, man pasisakyt, va čia jau yra tadam! Ir tam turiu būti pasiruošusi.
Ir tai, jeigu aš tik dabar sugalvoju, ką aš pasakysiu, tai greičiausiai mano tas pasisakymas nepadės pasitikėjimo manim sukurti. Aš prieš tai turiu būti gerai pasitreniravusi. Apie ką aš, kodėl aš tai darau šitą verslą ir taip toliau, ar ne? Ir jį pritaikyti tai, ką aš išgirdau apie žmogų, kame jis. Ir tai turi būti, va sakau, va čia ir dabar. Tai aišku, kad tai yra profesionalumas, intuicija, girdėjimas žmonių, bet jeigu techniškai, tai pirmą leidžiu, klausiu tikslingai, kas man įdomu iš tikrųjų apie žmogų, klausau, ne tik tiesioginė prasme, bet ir širdim. Čia vyrai sakys, čia ką tu čia šneki. Ne, iš tikrųjų, tuo vidum visais įmanomais kanalais. Ir tada, kai yra momentas man pasisakyti, ką aš veikiu, va čia ir yra pasitikėjimo momentas, kaip aš tai pasakau, kaip aš tai pritaikau prie žmogaus, natūros. Ir tai čia greitasis būdas, ne, jis profesionalus. Ne visada, nes visais tai pavyksta padaryti. Dėl to susipažinau, einam arbatos. Ten tada išsikalbam daugiau, pažįstu, pasitikėjimas stiprėja, ne? O jeigu dar žmogus paraleliai mane pamatė socialiniuose tinkluose, nors aš per juos ir nedirbu, dar ten pamatė graži nuotrauka, čia kažkur dar tas, tai irgi prisideda prie pasitikėjimo, tiesa? Tik atsakau, kaip mes norim, ar mes norim kaip profai greitai padaryti jį, bet tam reikia įgūdžių ir gero pasiruošimo, ar mes galime kitais būdais padaryti. Eiti arbatos, paklausti, kuo aš tau galiu būti naudingas, padėti, kuo. Ir šitas labai duoda, nes iš tikrųjų duoti avansui žmogui savo pagalbos, gal tave supažindint su kažkuo galiu. Gal kokį bekalbant išeina kažkokie, sakau, filmą žiūrėjau, va tą pažįstu, jeigu nori, aš galiu tau atsiųsti. Tokį tikrai pasitarnauti žmogui be jokių lūkesčių ir dar kažko. Bet čia turi būti toks iš vidaus. Tai čia mano gal toks bendravimas, girdėjimas žmonių ir savęs pristatymas. Aišku, man dar labai padeda, kad man ir mano komandos nariam duoti atitinkamą eterinį aliejų, kuris irgi padaro darbą. Kas čia kvepia? Ypač pipirmetė, citrina kokia, greipfruktas. Turiu pipirmetę. Pipirmetė ypač vyrams visada po ranka turi būti, tikrai fokusas, koncentracija. Jo, pas mane kuprinė dabar yra. Jo, tai tas irgi prisideda. Nežinau, ar atsakiau už tavo klausimą. Tu atsakėjai pasitikėjimo klausimą, kaip tu jį sukuri. Tai labai gerai. Yra klausimas vienas, kurį uždavė pirmas pašnekovas, tai yra Aleksandras. Aha. Tai atsakysime iš tą klausimą, tai aš tau jį parodysiu. Gerai. Koks įvykis gyvenime privertė daryti tai, ką darai šiai dienai ir kad tu esi tos srities profesionalus? Labai fainas klausimas. Labai smagus klausimas. Iš tikrųjų, tai privertė gal tas žodis toks. Privertė. Taip, gyvenime mes... Padarė įtaką stiprią. Du dalykai. Pirmas dalykas, kadangi aš dirbau valstybiniam sektoriui prieš tai ir jau tame buvau tikrai profesionalas, skaitau save, nemačiau iki galo jau dar artimiausiai gal 20 metų prasmės į kiekvieno žmogaus gyvenimą. Antras dalykas, man nuo vaikystės mama visą laiką sakydavo, gyvenime pats svarbiausias dalykas yra sveikata. Ir ten, kur dirbau valstybinis sektorius ir kai pas mane atsirado daug vaikų, skaitau, tuo metu, dabar tai man viskas yra, aš pripratau per tiek metų, bet tuo metu 3 vaikai, tikrai kažkaip reikėjo man čia priprasti prie to ir ta prasmė, vaikai, gyvenimas vardan jų kokybės, vardan jų geros savijautos. Aš noriu gerai jaustis, dar ilgai ir ilgai, energinga, kitiem tos prasmės. Ir tas žodis sveikata tiek buvo prieš 10 metų, tiek dabar 5 mano svarbiausių vertybių buvo, yra, nors aš puikiai jaučiuosi, tada gal net taip puikiai jaučiausi. Tai vaikai, ta vertybė sveikata, prasmės paieška
Ir savo atsakymas į klausimą, ar dar 20 metų noriu būti tame, kur esu, nors, kaip sakiau, buvau ir profesionalas, ir gerai apmokamas, ir valstybinis sektorius, ir garantijos, ir su 3 vaikais, ko tu daugiau tik gali norėti. Tai va, o aš tikėjau, kad aš galiu daugiau. Pradedant nuo gyvenimo kokybės savo ir savo vaikams, ir baigiant tą prasme, kur aš galiu čia ir dabar priėjus prie žmogaus matyti jo pokytį, padėdama jam, atrandant produktus, atrandant bendruomenę, atrandant tobulėjimo kryptis. Man labai įdomu matyti to žmogaus pokyčius. Turbūt didžiausias pasitenkinimas man šitam versle pažinoti asmeniškai žmonės ir matyti jų pokytį, kuris užtrunka metais. Ir tai yra pats gražiausias dalykas. Ir nesvarbu kokio amžiaus, tu manęs klausai, ateina ten, taip, aš norėčiau, matau energijos, noriu labiausiai padėti tom moterim, kurios augina vaikus, kurios tikrai dėl vaikų nori daug padaryti, pačios gerai jaustis, bet pas mane ateina ir kuriom virš 50. Ir jos visą gyvenimą pradirbusius kažkokį paprastą darbelį ir taip toliau. Ir jos ateina čia, taip, tas pokytis nesimato per mėnesį 2, bet per metus, per 1,5, ant jų matosi labiausiai. Jos pradeda švytėti, jos pradeda šypsotis, jos pradeda gražiau atrodyti, jos pradeda savo aprangą žiūrėti, jos nuvažiuoja į Ameriką, jos pamato, nebūtinai Ameriką, Kroatiją, kelionės, tos tokios su turiniu apie gamtą, apie augalus. Ir man šitas pokytis, šita prasmė, man labai mane įkvėpė, tiesiog galėčiau jau dabar gal mažiau dirbti, vaikai paaugę, bet man šitas gražu. Tai turbūt atsakiau. Taip, ačiū. Kaip gali tave surasti moteris arba vyrai, kurie nori? Paprastai, Jolanta Puzienė visose socialiniuose tinkluose, net LinkedIn'e dabar, tavo gerų pavyzdžių irgi einu. Tai Jolanta Puzienė ir puslapis aromamarketingas.lt. Tai kam yra aktualu ir įdomu gauti įkvėpimo, galbūt pradėti savo verslą, galbūt tiesiog sveikatintis, tai aprašymuose rasite nuorodas, tiesiai pas Jolantą, rašykit, jinai galimai atrašys. Tikrai atrašys. Ir Jolanta, koks tavo klausimas būtų ateinančiam pašnekovui? Man visada įdomu tų žmonių, kurie siekia, daro, kūria, iš kur jie visada semiasi motyvacijos. Motyvacinis jų šaltinis, nes aš gal daugiau apie tą kaip per lyderystės prizmę, nes lyderis visada tas, kuris skina kelią, kuris semiasi iš kažkur, kuriam lygiai taip pat būna sunku, bet jis kažkaip save prikelia. Tai kas jo yra motyvacinis, tas motyvacijos šaltinis, iš kur? Dažniausiai stiprus labai žmonės, žinau, ką atsako. Jie atsako, aš viduj, čia mano resursas, čia aš pasisemiu. Tai man labai norėtųsi ir apie išorinius to šaltinius sužinoti. Į kokią degalinę, žodžiu, važiuoja. Taip, labai tiksliai jo, iš kur prisipila, nes tas, taip, katiliukas jis yra, bet būnant su žmonėm, darant projektus, yra natūralus žmogiškas ir nuovargis, yra natūralūs iššūkiai, kuriuos vis tiek, kurie atima matyt jėgas. Ačiū.